Labas vakaras, pirmiausia, aišku, sveikinimai Šiaulių komandai su pelnyta pergalė. Taip, trečias kelinys buvo toks, gal kokį mes norėjom matyti visas rungtynės, bet to neužtenka. Reikėjo žaisti taip keturis kelinius, todėl manau, kad per lengvai paleidom varžovą, davėm pa jų žaidimą, yra jauna komanda, užsivedimas atsirado pas jos didžiulis ir daug labai jėgų pareikalavo grįžti rungtynės. Bet vėlgi kažkokios tai klaidelės gynyboje, kur leido Šiauliam vėl atitolti iki tam tikro skirtumo, kurį išsaugo iki pat rungtynių galo. Kaip pats sakė, labai daug jėgų kainavo, ar ne? Ar galbūt tų būtų jėgų daugiau, jeigu tie keli žaidėjai, kurie kažkaip neįsipaišo komandą, būtų prisidėję, ne? Susidaro įspūdis, kad grupelė žaidėjai dar taip. Dėl sunkiai galbūt? Ne, nu mato, čia ir pas abi dvi komandas yra naujų žaidėjų ir čia... Vėlgi, mes šiandien turėjom daugiau problemą pirmam kelinį su pražangom. Karolio greitos pražangos, nes jis norėjo išimti antrą minutę su dviem pražangom ir jis iškart gauna trečią. Tai viena, paskui Simo su Laurynu prisirinktos pražangos. Flowerso trauma, aišku, Flowersas mums nežaidė reguliariam sezone taip, kaip žaidė iki sezoninėse, bet jis rotacijai būtų buvęs naudingas, tiesiog negalėjo tęsti rungtynį, patempė kirkšnį. O atsarginių indėlio, žinot, visada gali norėti daugiau, bet manau, kad pats tonas uždėtas rungtynėm buvo ne toks, koks tikėjomis ir koks turėjo būti. Per didelis agresyvumas ir tam tikrose vietose, kur nereikia. Ne, bauduot mes nenorėjom. Mes taip, agresyviai turėjom gintis agresyviai, bet tam tikrais momentais jau nereikėtų agresyviai gintis. Nu, vėlgi čia tie niuansai prieš priemant žaidėjų kamulį ir priemus kamulį yra du skirtingi. Mes šiek tiek iš to didelio noro gal perim kamulius agresyviai, net tada, kai varžovai jau turėdavo rankose kamulį, mes jį bandom išmušinėti, kur nubaudė pražangomus. Tikrai blogas varžybos buvo. Didžiausia problema tai, kad neišpildėm to, ką treneris liepė, ką buvom sutarę, mes labai, labai daug derinių nutraukinėjom, neįvykdėm iki galo, dėl to pasiekojom, man atrodo, didžiausia problema pas mus, kad pralašėm šiandien, tai įvykdymas derinių. O dėl būsio komandos draugo, tai aišku, jis tobulėjo, matosi, kad su kiekvienais metais jis jaučiasi drąsiau, tai ir prieš jį gintis jis sunkiau darosi, tai manau, tikrai patobulės. Daug kas lėmė pergalę. Visą laiką varžybos susideda iš daugybės dalykų, bet kas man patiko, kad visa komanda žaidė šiandien kaip komanda, sakykim. Padarėm ir daug gerų dalykų, padarėm ir nemažai blogų dalykų, bet svarbiausia, kad likom kartu, kai buvo sunkios akimirkas ir tiesiog laimėjom kaip komanda šiandien. Nu, noriu, kad esi atrenu vadinti, tiesiog yra daug pirmesnių žaidėjų. Ir klausimas iš to kylantis, kaip tau pačiam darbas šioje komandoje, kur yra labai daug tokio jauno talento ir keletą patyrusių. Puikiai. Man viskas labai gerai ir man patinka žaisti žaidėjais, kurie nori dirbti, kurie stengiasi, kurie mokinasi, kurie kartais paklausė netgi patarimo. Aš tiek kažkiek tai žinau šiek tiek daugiau gal negu jie. Ir tai visi mes tobulėjom kartu. Treneris moko visi žaidėjus, asme dirbam kiekvieną dieną ir manau, su kiekvieną dieną bus iki geriau. Galiu, aišku, protesti, va, kaip čia jau tos klausimus žinom, kad nebūtų jie nuvalkėti tokie, kaip visuomet trenerė pirmi įspūdžiai apie varžybas. Tai protesti, va, jaunesnio kolegos, jis teisingai sako, ten visi labai nori žaisti, visi labai nori dirba, stengiamės kažką tai išmokyti bendrom jėgom, ten tokius subtilybės, bet... Mane labiausiai pati pykina, kad nenukryptume per daug į tos mokslus. Čia yra žaidimas, čia turi būti daugiau tokios laisvės ir yra tokios situacijos, kur tiesiog reikia suimprovizuoti ir žmonėm ne visą laiką išeina. Bet aš iš tikrųjų džiaugiuosi vat kai kuriais dalykais. Kai kuriais dalykais. Būna tokios atoslūgis, arba sakysim, jau vat praeitą kartą žaidėm, kodėl nuo 21 taško ten teliko tik 2 taškai. Nieko ten baisaus nebuvo, ten buvo 50 sekundžių, 7 taškai mūsų buvo, tiesiog neįmetėm 6 baudas iš eilės ir tiek, jie įmetė 5, tai ir iš 7 liko 2. Taip ir čia dabar toks trečiam kelinyje jie daug agresyviau žaidžia, mes turbūt perlaikėm kamulį, suklydom ir tokia bloga situacija. Bet čia yra visas stiprumas. Ne išmoniai, bet to tokia
psichologijai, kad atlaikė vieną perdavimą čia, čia kažkas tai kažką apgavo, jie irgi žmonės, jie gali suklysti. Va čia man smagiausia, kad nereikia ten šaukti arba rėkti rankom. Sakau, pamatysi trenerį pakėlus rankas, tai reiškia, treneris pasiduoda. Ir neturi tai būti, neveskit trenerio, kad jisai keltų rankas, tai aš stengiuosi ir taip laikyti. Ir jiem negriebkit už galvų, tiesiog reikia ieškoti sprendimo ir tiek. Tai buvo tokie gražos momentai, susivaldė ir tas kamuolys greičiau suvaikščia ir pasirodo, gali ir jie suklysti. Tai va, taip norėčiau, kad žaistų, nenorėčiau, kad žaistų deriniais ar dar kažkokiais dalykais, todėl kad va, jie žaidė didelę dalį. Keturiais mažais žmonėms, čia tiesiog reikėjo kamuolys, kad greičiau vaikščiotų, kas ten uždengsta Lauryną arčiau po grepšių, bet tiesiog mes dar nemokam. Mes stengiamės išmokti, mes stengiamės tos tokios patirties, drąsos, kad pritreniuotė žinai, kad čia reikia duoti kada poladu, kad čia į vidurį turi kirsti, bet žaidimo metu yra dar toksai stresas. Didžiausias žmogaus priešas, kur įkvėpavimą užspaudžia ir mąstymą užspaudžia. Tai čia smagu, kad jie vat tokioj sunkesnėj situacijai vat suranda to laisvumo, ramybės, arba tie patyrę žmonės, vat tikrai daugie irgi klydo, bet buvo tokie momentai, kur Arminas tiesiog padėjo išeiti iš situacijų, kamuolys greičiau suvaikščia ir viskas. Tai ir pykstu, ir džiaugiuosi. Taip, čia mes ruošiamės, mes žinom, kad čia yra tokia, bet tam Donatui dar reikia, kas paduotų kamuolį. Jis kada žaidžia iš toliau, man nepatinka, ten gali suvaidinti arba gudrus koksai gynėjas pasistatys, ten gaus polimio bauda, ne taip turėtų būti. Čia turėtų suvaikščioti du perdavimai ir viskas, arba ten ir turėtų gauti jisai kamuolį, bet tam irgi reikia, ten kitus, kaip sakant, dinaina neduoda kamuolio priimti, tai reikia sugebėti kažkokį taip gaulingą judesį, čia yra patirtis, kur išnaudoti. Bet Donatas, jis čia drąsiausiai jaučiasi. Bet aš džiaugiuosi ir kitais. Ir šitas Evaldas ten išeina, aš galvoju, kad žingsnis po žingsnio aš galėsiu panaudoti 12 žaidėjų. Vat neišleidau Giedriaus Stankevičiaus, tai tiesiog jau atsiprašyti, kad aš neišleidau. Neturi taip būti. Yra 12 žaidėjų, reikia visais pasitikėti. Nu, neradau momentų. Tai šiandien nemažai buvo iš salės palaikymo ir tam tikrai su tais momentais, kaip žaidėjams atsiliepė. Aš, vat, jeigu matėt, žaidėjai, sakiau, nesušaukim ten rato vidury, mes pakeiskim tradicijas. Jūs iš karto pasiseikinot su varžovais ir nesustokit ir apeikit visus žmonės. Apeikit savo aikštelę, apeikit tą kovos lauką, areną, ir paskui ateisit, sušūksim visi ir reikit ten prasimankštinti, strečinguotis. Tai kodėl? Dėl to, kad čia šitie žmonės atėjo jūsų pasižiūrėti. Ir jūs eidam ir sakykit, nu, nepykit, gal ne viską padarėm gerai ten, kad jie sveikina, dar kažkas, labai nesidžiaugiat. Jūs tiesiog padėkokit, kad jie ateina, kad jie džiaugiasi, kad jie sukelia tas emocijas, kurios jums duoda jėgų, kada jūs būnat labai pavargę. Ir tas džiaugsmas paskui būna visiems kartu, visiems žmonėms. Va, meras atėjo džiaugiasi, ten kiti žmonės, kurios praėjo ir sakė, oi, kaip gražu, dar žaidėjai prieina pasisveikinti. Va, norim sukurti, Šiauliai atgimsta, norim, kad būtų kitokios tradicijos, norim, kad komanda būtų miestui. Ne pergalės čia skaičiuotų, ne nieko, bet kad teiktų džiaugsmą žmonėm, kad tas grepšinis dabar labai dar toli iki gero, gražaus žaidimo tokio. Bet tai mano toksai tikslas, kad žaidsime gražų grepšinį, ne kiekvieną kartą čia neliūdėtume išlošimą, pralošimą, bet kad žmonės pasidžiaugtų to adrenalino būtų vaizdų. Aš manau, kad jam toks charakteris netoks, kur čia paleidžiam, yra situacijos, nu, nestandartiškai žaidžia. Ten, sakysim, Amerikoje aš nieko nenoriu įžeisti, bet daugiau vienas prieš vieną, mažiau pagalbų. Europoje yra daug tų užtvarų, tai čia keistis, čia nesikeisti, čia ateina pagalba, čia jau reikia nusimesti, nebevarytis ir taip toliau. Jam šitas dalykas sunku, jis toks nėra iš charakterio egoistas, kad paims ten varys ir jisai taip per anksti metę, kad sakau, nebijok, turi progą, mes taip per anksti metę, tai per vėlai atidavė. Jis toks yra žmogus, kaip man yra tekę susidurti Japonijoje, kai aš pasakiau, nu, įvyko derinys kažkoks užtvara, bet nepavyko nieko išpešti. Dabar tu turi kamuolį, ką tau reikia daryti? Aš jo klausiu. Nu, jis taip patraukė pečiais, sakau, tai dabar improvizuok, tu turi laisvę, tu gali žaisti. Tai manęs klausė, o į kurią pusę treneri? Galite įsivaizduoti, o žmogus tiek sukaustytas, tiek jisai
Nu, mes taip atrodo, o, treneris davė laisvę, tai galima žaisti kaip nori. Nu, negalima kaip nori žaisti, yra kažkokios tai taisyklės, kad taip, kaip apgauta savo žmogų, dar kažką. Bet čia geriausias klausimas, man sako, į kurią pusę improvizuoti. Tai jis toksai, va, švelnus žmogus, jį taip reikia biškį pamokyti, kad, nu, čia taip yra, eina padėti, tai, sakysim, tik pamatai, kad ateina, jau reikia atsikratyti kamuolį ir taip toliau. Viskas bus gerai. Šiaip individualiai jisai labai toksai minkštas, geras metimas, gan neblogai varosi, gan gali paduoti perdavimą atsisukus. Jis toksai, pas mus yra 1-4. Bet kadangi toks charakteris, tai va, tenka jį truputį prilaikyti ir leisti va, tokius kaip Donatas ar kitas, kurie yra drąsesni. Va, dabar man svarbiausia jiem įdėti su šaukštu drąsos. Ir čia, ir čia, aš tik tai pavadinimą kitokį turiu. Jeigu vyresni žaidėjai ar ten kokie ryškesni, tai daugiau strateguoja, kaip jos išnaudoti, jeigu jaunesni žaidėjai, tai daugiau treniruoja. Tai va toks, toks ir skirtumas, bet ir čia kaifas, čia yra man darbas. Ar strateguoti, kažką sukurti netikėtą varžovam, arba išmokyti, ko dar jisai nedarė, man yra džiaugsmas, čia yra mano darbas. Ačiū. Ačiū. Jums iki kito karto.